Sveiki visi, su jumis ir vėl žodė Dominikas Gaming LT ir šiandien filmuoju 8 Balpul 3 epizodą su savo draugu, kuris yra šalia Augusto. Labą dieną. Taip, tai gal šį kartą nusistatyk, kad mažesnė garsą. Jo, gal jo. Geras. Ir manau, arba ten, kai mane... What? 11 vietoj man išėjo ir mane užmušė. Gerai, connecting. Nu? Šiam 7%. Pospin. Pas mane šiam 6. Kokį didelį nugalėjau per slidgerį. O ne? Jo. Minutės taip nepraėjo. Spin. Nu ir kas čia bus? Jau suvaldžiau. Rare books, eik sau, eik. Kas toks? Dėžę gavau. Ai. O tu esi jau gavęs. Aha. O tu esi žemėti, kokio mano tėdis yra gavęs diamantinę. Ir žinai, kelintą levelio mano tėdis yra ant 8 galvų. 100 kažkelintą. 120 kažkelintą. Nes jis labai gerai lošia. Remenkiu šitą gavau. Legendary gal buks šitą vagavo. Tai jo. Šitą mėlyną ir gavo jį. Nu kas čia yra? Vėl užslagina. Ne, kariu. Ar tie paimti kas? Gal, nežinau. Play one on one pamanys. Gerai, šį kartą per hui. Biški lagina iš tikrųjų. Kažkoks tai hujus. Henriku. Arba Henriku Inglasiestas. Žiūrėk, aš tiesiai varu ir man nieko. Žiūrėk, va. Tiesiai varu. Aha. Tas pradėjo geimą. Dings atišė nuo mano kelią. Manau, aš šitą, va. Vos neįdėm žudė. O, pataik, kažkaip, aš nemačiau, kad už tai saur pataikiau. Ai, čia jisai gal. Tiesakant, tai aš slidgį gerai kursiu, nes mano, kurie mano draugai sakė, kad jį kur. O kai manai man kur? Slidgį gerai. Gal kurk. Ką? Gal kurk. Nežinau. Aš tai gal kursiu. Aš irgi, nes atsidėjau į vieną epą. Eik, tu savo užsiblokavo. Kaip tai užsiblokavo jam? Gal ar ne. Am vienos vietos tai užsiblokavo. Tam jau laikas tuoj baigsis. O, nepataikė. Eik tu savo baltą pataikė. O. Žinai, dėl ko visi daro, vat, kai laikas baigęs. Nes kai kurie vat yra vat, su draugais ir taip nori pasirodyt. Ai. Kaip pamoka lošt. Dėl to, kai kurie ir daro pabaigoj. Eik tu savo baltą įmušiu. Gali būt bent jau. Jo, gal. O! Sorry. Kas čia per muziką? Nelabai iš tikrųjų įdomu žaisti šitą balpulį. Gal kokį Bowling King turiu geimą, aš tai gal iš jį papilmuosiu. Tai dar Five Nights at Freddy's turiu. Jo. Ar tu pažiūrėjai... Dar Clash Royale gal filmuosiu, nežinau. Pažiūrėkit, mano kanale yra visos dalės inkeltos FNAF. Five Nights at Freddy's. Aš parašysiu jo aprašymę kanalą. Tikriausiai. Gal. Ir tikriausiai. Ir šūvis. Ai, vos nepataikiu. Ai. Porkas. Ir porkas. What a? Pork. What a? Pork trečioj vietoj? Nu. Bet tai bairis patikai kažkur 17 vietą, ne? Nu. Ir tavę suvalgė. Nu. Bet tai bairis buvo žiauriai. Ai, savo tas vos juodą neįmušė. Aš tada vos neapsižvindau. Nu, atsimenu. Ten tai buvo baisu. Siaubo filmas kažkoks. Arba ten, kai pastyta mums, kai mirguliavo mano. Aha. Pabandysiu. Žinai ką? Ir jau kažką video kėliau YouTube'em. Ten, kur mirguliavo. Ai, mačiau aš tą video. Ir dabar tas tiesiai patikau. Vot, gal, kad juodas tas neįmušo. Žiūrėkit, ką aš darau.
Kas čia per vabalas? Žiūrėk. Žiūrėk, ar tu turiu. Kaip ir visi. Ta patį su kiesratu. Bandai! Yes. Pasgavo, kad. Kokio žudydžio? 1589. Atsimimu, buvo 4000 ar 5000 tenais. Aš esu iš tikrųjų gan gerai lošiai. Slidgi gerai, bet mano klausiukas, Dominikas, minutį nepraėjus jau 1000. 2000 jau turiu. O gal per kokią minutę tik tai gaunu? Jo, aš Dominikas, jeigu nežinojot, aš esu. Ir palaukit, pasakyt, kur mes lošiam. Mes lošiam dabar po batutą. Pasisitėsim kišinis ir lošiam šiam po batutą. Gerai, man, gal man dariau nebūtų lygį. Dabar įgimėti dėl. Gal, galiu, jeigu nori. Tinas Tomasas užrašyta. Jis jeigu Tomasas užrašyta 8 batutų, tai tinas mano tėtis. Tomasas? Jo. Tai čia Henrikų. Ai, gerai. Reikia Tomazas paieškot kažkada. Tai. O bitėlis man negis, kad ištytynė kokios aš tuo nebalkų. O tai jisai per naują turės eiti? Ne. Jam nereikės iš naujo, nes Anas per seną telefoną turėjo ir jam ir per naują parsisiuntė ir jam viskas ok buvo. Rimtai taip pat? Ai, gal su SD kortelė kokia. Baltą įmušė Bairis. Vos juodą neįmušė. Eik tu savo. Sorry, jeigu muziką girdit. Jo. Čia tenais mano muzika. Geriau aš nerizikosiu ir nebandysiu įmušti. Aš galėsiu dabar lošti. Last processing. Gal video pabaigai, dar pasisakyk, kokius gėjimus kursi. Gal. Kokį Five Nights at Freddy's, gal kursiu, nežinau. O tai visas dalis kursiu. Jūs rimtai, aš nematydamas pataikiau. Kažkaip aš net pažiūrėjau tavo plančią, ne? Ir taip pamačiau, kad rieda kamuliukas žalias mano. Ir dabar ką tik dar įmušiau. Aš žinai ką, aš jau aplenkiau tą žmogų. O tu visas dalis finafą? Gal? Aš tai visas, nes aš esu visas ant kelias. Juk, aš kelias. Oi, nematė, kokį nesveiką pataikiau. Nu kokį? Ir dabar čia užbaigimasis bus ir tada juodas. Eina peklo, nesąmonė. Eina peklo, nepataikiau. Tokį pataikiau, čia nepataikiau, tai bum, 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 kažkaip ir tada jau čia pataikiau. Bum. Vairis. Kai tas bando pataikyti nesąmoningai? Eik savo, jeigu dabar baltai muštų. Anas tai bando pasirodyt. Jo, tikriausiai. Savo vabestą pagerinau. Gerai. 22% liktais. 4% pagerinau blast processing. Tu žinai, kada processing yra mano pusės įsirės mėgstamiausias mapas? Kas? Pusės įsirės mėgstamiausias pagimėti 3D mapas yra tas blast processing, kur ką tik lošiau. Aš šešicot. Va, ten kur reaugė. Aha. Ai, reaugė čia šitai. Lol. Tai gerai būtų, jeigu įmuščiau dabar. Ir vos, eik tu sau! Na, matai, žiūrėk, Augustai, iš čia vavariau. Ir taip, bum, bum, ir taip. Geras. Nu. Dabar tik juo dalyko įmušti. Kaip čia mes reikia? Eik tu savo juodą nepataikiau. Supratau man negas kaip. Eik savo, jeigu jisai dabar laiką praleistų. Eik savo, bet tai jeigu laimėsiu, bus žiauri kietai. Ir gerai, tas nepataikė ir man žiauri gerą vietą. Tremas kiekvinto levelio. 7, aš 5. Ir aš dabar galiu pataikyti plius. Ir pataikiau, juodą su baltu, ir dabar aš pralošiau. Nepagernau rekordą. Žinai, ką aš dabar padariau, aš dabar pralošiau. Nes aš įmušiau juodą su baltu. O tai šūdų. Bairis.
Tai vat kaip būna. Šudinai. Tai va kaip būna. Šudinai. Prieš ketvirto levelio varysiu. Aš vieną kartą prieš pirmo levelio pakiršau. Prakišau, kai man buvo penktas. Ei, kas čia? Aš sidinėjau dabar žaidžiu. Ir jau iš karto pataikiau pirmą. Ir iš savo pusės dar. Ta, man atrodo. Biški palagino man. Man tai kokios atkirame. Bairis, ką tik pataikiau du iš karto. A tu jūs rimtai, aš pataikiau tam priešui du. Išėjau iš portalo, aš prie portalo užsimušiau išėjimo. Ir ten buvo finiš? Jo, buvo išėjimas viso portalo tos rakitikės. Nesveikai. Gal aš išeisiu. Iš ko? Pralošiau liūdnai, tai nebenori lošti. Tai atsisveikinkim. Tai pala. Lyv. Žek. Gerai, su jums buvo Dominikos Gaming LT ir viso gero. Viso gero.